Sveiki, aš Agnė Kulitaitė, laidos Pasakyk man taip vedėja ir šios laidos Kupidonė. Netrukus susipažinsime su dviem dalyviais, kurie per kelias minutės turės nuspręsti, ar tinka vienas kitam. Aklas ir itin greitas pasimatymas jau netrukus. Labas, aš Gabrielė, atvykau iš Trakų, man 24. Dirbu slaugos namuose, slaugau senelius. Labiausiai mėgstu leisti laiką su draugais. Už tą vasarą man geras oras. Būti prie ežero, gamtoj, labai myliu gyvūnus. Ką čia darai, mažutė? Jeigu vaikinas pasakytų taip, tai tiesiog būtų smagu. Atėjau čia praleis gerai laiką. Prašom prisės. Ačiū. Labas, mano vardas Andrius, atvykau iš Vilniaus, man 25 metai. Gyvenime su laisvo oro direktorius, dirbu pats sau, garsinu radio reklamas ir to mėgaujuosi. Greitiems rytams trumpos istorijos. Į pasimatymus vaikštau dažnai, kartais retai, priklauso nuo nuotaikos ir žinoma nuo sezono. Vasara, pasimatymo metas. Du gražus žmonės jau sėdi mūsų studijoje ir man taip smalsu, kuo visa tai baigsis. Labas. Labas. Kuo vardu? Mano vardas Andrius, o kuo tu vardu? Gabrielė. Malonu. Koks ūgis tavo? 1,95 m ūgis. Neblogai. Tačiau ar ūgis yra svarbu? Svarbu. O ką tai gali įtakoti? Tiesiog norėčiau, kad mano vaikinas būtų aukštesnis už mane. Tai už kartą vadini mane savo vaikinu? Aš iškart supratau, kad jis labai pasitiki savim, kad jisai tikrai kažkur tai arba filmuojasi, arba koks aktorius. Tai jeigu pasakysi man taip ir aš tau pasakysiu taip, ar šiandien eisim į pasimatymą? Nemanau, kad šiandien. Kodėl ne šiandien? Nes jau susiplanavusi esu vakarą. Planai yra tam, kad jie keistis. Tik ne šiandien. Kai bus vėliau? Na ir sužinosim. Mergina pasakė ne šiandien. O kas įvyks šį vakarą? Nežinia. Nes tiesiog nemėgstu keisti savo planų ir šį vakarą skirsiu savo draugiai. Ok, kaip tu įsivaizduoji savo svajonių atostogas? Šiaip man labiausiai atostogauti patinka Lietuvoje. O jeigu pasiūlyčiau keliauti kažkur toliau ir galbūt ilgesnė tai būtų kelionė? Sutikčiau. Sutiktum. Ir sutiktum keliauti visiškai visur, nesvarbu kur pasiūlyčiau. Taip, tai kas tave labiausiai erzintų merginoje? Merginoje labiausiai erzintų greičiausiai pasikėlimas, nenorėjimas judėti į priekį, monotonijos pomėgis, galbūt užtikrintumas, kai viską žinai ir nebandai rizikuoti. Taip pat galbūt kas labai erzintų, kai mergina stengtųsi kuo daugiau prekybos centre išleisti pinigų per itin trumpą laiką. Šitas dalykas erzintų? Žinoma, erzinti. Kai mergina eina, tu maišų nebepaneši, o tik tai žiūri, kad sąskaitos likutis mažėja ir mažėja. O tu tikrintum, kiek tavo mergina išleidžia pinigų? Jeigu matyčiau, kad į automobilį nebetelpa daiktai, tada tikrai tikrinčiau. Pasimatymo metu iš tikrųjų nebuvo tų nejaukių akimirkų ir viskas, na, atrodo taip ir turėjo vykti, taip lyg ir būtų buvę suplanuota. Tuomet turiu tau dar vieną klausimą. Ar savo gyvenime esi turėjusi rimtų santykių, jei taip, kiek jų buvo? Esu turėjusi kelis santykius, bet tokius rimtesnius gal vienus tik tai. Jie truko 3,5 metų. Nes tiesiog supratau, kad jis nori likti toje pačioje vietoje, o aš noriu daugiau iš gyvenimo. O jeigu jisai būtų norėjęs irgi daugiau iš gyvenimo, jis būtume žengę prie altoriaus? Galbūt. O tu ar esi turėjęs rimtus santykius? Esu turėjęs vienus rimtus santykius, daugiau dėja nesu turėjęs. Ir dėl ko tie santykiai pasibaigė, galbūt tai galėčiau vardinti, jog žmogus norėjo paįvairinti gyvenimą ir išdavystės neskaitė kaip didelės problemos. Liūdna. Iš ties liūdna. Tai liūdna gaida, aš įsikišiu, įsiterpsiu tarp jūsų. Man atrodo, kad įdomu, kas už šitos širmos sėdi. Tai žinoma įdomu. Įdomu. Balti batai, nematau. Akis. Labas. Labutis.
Maždaug taip ir įsivaizdavau. Tiesiog už širmos slėpėsi šiek tiek jaunesnė, negu tikėjau, kad jinai bus. Supratau, kad tokį ir įsivaizdavau, tamsiais plaukais, gal ne tamsiom akim, nes prieš tamsi akius aš turiu šiokią tokią nuomonę, bet nesakau, kad man nepatinka. Tai yra geriau tai, ar kas buvo už širmos? Geriau negu įsivaizdavau. Geriau negu įsivaizdavau, aš to džiaugiuosi. Prieš mūsų dalyviams pasakant taip arba ne, jie savo pažintį pratęs prie Utenos Radler nealkoholinio stalelio. Galbūt norėtum atsigerti? Taip, norėčiau. Norėtum mango ar greipfrutų? Greipfrutų, prašau. Leis tavo pilsiu. Ačiū labai. Ačiū. Nu, aš pasirinksiu mango šį. Tai kaip ir minėjau, aš tave taip įsivaizdavau ir iš tikrųjų džiugu, kad esi tokia, kokia esi, tikėjausi būtent tamsia plaukės merginos. Jo. Žinoma. Ir džiaugiuosi, kad nesi ta iššaukianti mergina su perpūstom lūpom ir galbūt per daug sintetikos truputėlį. Aš norėjau sakyti, kad įsivaizduoju, kad tu tamsiais plaukais, bet bijojau, kad būsi šviesiais ir tada įsižeisi. Kažkada buvau šviesiais plaukais. Jo. Bet supratau, kad galbūt tai netinka. Vien balsas mane taip papirko, kad aš nežinojau net ką atsakyti, pamiršau visus klausimus ir pavyzdžius pamiršau, ką aš noriu jam pasakyti. O koks tavo zodiako ženklas? Avinas. Irgi. Irgi. Du avinai, manau, puikiai sutartų. Puikiai, bet reikia pastangų. Ne per seniausiai esu įsiskyrusi su avinu. Tai buvo labai sunku, nes pastoviai ramstėmės ragais. Netikiu visiškai, su derinamumais nesidomiu ir horoskopų vėlgi neskaitau. Taip kaip norėsiu, taip ir bus. Tai yra mano gyvenimas ir aš pats nuspręsiu. O aš jums dar tokią klausimėlį turiu. Ar jūs mėgstat žaisti? Mėgstam. Mėgstu. Žiūrint kokių žaidimų? Žiūrint ką. Pavyzdžiui, kortų žaidimus. Kortų žaidimus. Taip, kortų žaidimus. Fantazijų kortų žaidimus. Nes mūsų remėjas projektą fantazijos.lt nori, kad suloštumėt kortomis. Tik šiek tiek nestandartinėmis. Duosiu kaladę į vyro rankas. Norėčiau, kad duotum ištraukti tris kortas. O iš tų trijų kortų turėsi išsirinkti vieną, kuri labiausiai tave atitinka. Ir po to padaryti lygiai tą patį. Gerai. Tik aš žinau, kokios čia kortas, tai... Bet. Trauk tris, taip? Tris kortas. Sunku. Šiaip tai iš tikrųjų dvi labai panašios. O Jėzau. Na ir kokią kortą atspindi tave? Ok. Aš pabandysiu ištraukti. Pabandyk. A tai. Praskleis kortas ir bandysim laimę. Aišku, loterijose nesiseka. Man sekasi. Tau sekasi. Jo. Tai ir šį kartą pasisekė, kaip supratau. Ai, supratau, kodėl aš aukštinkojom, tiesiog žiūrėjau. Na, aš visada mėgstu šilumą, tad šį kartą atspindi mane. Šilumą ir itin stiprų artumą. Jo, labai faina. Kai teko traukti tas kortas, tai buvo labai sunku apsispręsti, nes visos kortos buvo labai tokios įdomios, nebandytos. Nu ką, mano mėly, avinukai. Nežinau, man atrodo, kad bent jau iš batų tai tikrai it's a match yra, bet aš turiu jums pranešti, kad jūsų pasimatymas baigėsi. Viskas. Ir tuoj pat labai greitai jūs turėsit nuspręsti, ar... susitiksi dar išėję už šios studijos ribų. Taigi, po kelių akimirkų aš jums ištarsiu laidos pavadinimą, o jūs turėsit kuo greičiau ištarti savo atsakymą. Pasiruošę, nedaužykit man širdies, giliai įkvėpkit ir pasakyk man taip. Nu, man tai labai patiko, aš kažkaip tikėjausi, kad bus netoks smagus projektas, čia viskas taip paprastai, taip lengvai ir dar vaikinas pasitaikė labai fainas, tai labai džiaugiuosi. Kad aš esu visai nieko, aš tai žinojau, tu irgi labai taip, faina. Taip, žinau, nes tu avinas jo. Tai žinoma, avina yra patys geriausia, aš žinau, kad aš esu pats geriausias, vienintelis ir nepakartojimas, o tu šalia manęs tai iš karto tampi nuostabi.
Tai iš tikrųjų apie patį projektą be galo džiaugiuosi, kad čia sudalyvavau, įdomi patirtis ir, na, galbūt kitą kartą nevertinčiau panašių projektų taip kritiškai, kaip buvau nusistatęs prieš ateidamas čia. Aš lygiai taip pat. O kad antras pasimatymas irgi būtų įdomus, šelmingas galbūt, turime jums dovanų, kortomis irgi pažaisti galėsit, o kitus dalykus, manau, dviese aptarsit ir apžiūrėsit. Ačiū labai. Žmonės, netikėkit horoskopais, nes kartais net ir du avinus žavesys vienas kitu aplanko. Štai čia buvo ką tik įrodymas. O dabar dar viena pora, kurie net nenumano, ko tikėtis šiame aklame ir greitame pasimatyme. Aš su Diana, man 25 metai, aš atvažiavau į Klaipėdą. Sportuoju, turiu OnlyFans. Nu taip, susivaukiu ganėtinai daug žvilgsnių, ypač sportų salėje. Nu, bet manau, vien dėl ūgio kažkaip labai krentų į akį. Nu, aš manau, kad šiais laikais dauguma vyrų yra nedrasus. Galvoju, kad ta panelė jūs atstums, dėl to jūs tiesiog nepakalbina. Taip galbūt paranda tą fansą. Nes gal 10 mėginų pasakys tau, ne, bet gal 11 pasakys tai, bet jeigu tu nebandysi, tai... Taigi, labą dieną, Valerijus atvyko iš Vilniaus, 28 metai, visi žinot kaip iš Jungle Kingo, taigi pradedam. Kaip visi vadino influencerių, bet aš pats savęs tokių nelaikų, bet visi kiti laiko, tai tegu laiko, aš irgi savai palaikysiu. Žiūrėk, Baris, žiūrėk, turi šitaip ir padarai taip. Aš nuo gimimo esu hiperaktyvus, aš tiesiog, man kažkas ne tą pasako, aš iš karto užsidegu. Du nauji dalyviai jau mūsų studijoje. Kokia bus pabaiga, tuoj pamatysim. Ką šiaip veikia laisvalaikį, papasakok visai. Daugiau noriu sužinoti. Einu į sportų salę. Taip. O daugiau, kaip ir nieko. O tu ką veiki? Ta pati, kiekvieną dieną. Instagramas, vaikščiajimas, kalbėjimas, su draugais buvimas ir visa kita. Nu, tikrai tas balsų tempas atrodė kažkur girdėtas, tai... O jisai, manau, iš kad mane atpažino iš balsų. A daug pasimatymų turėjai? Ta prasme, apie savo gyvenimą, kaip... Nu, ta prasme, per šį mėnesį. Per šį mėnesį... vienas. Tai tas vienas dabar būtų? Ne, čia antras tada jau, sakykime. Jeigu čia skaitas kaip pasimatymas. Nu, kol kas skaitas kaip pasimatymas. Nu, toks nestandartinis, sakyčiau. Tai viskas yra tavo gyvenime nestandartiška, kaip žinau. Kaip tu gali žinoti, jeigu mes nepažįstame? Kai tik Diana pasisveikino ir iš karto aš ją atpažinau vien iš jos balso, nes jinai tokių storų balsų kalba, nes aš ją žinau iš TikTok ir iš viso kito, nes niekas TikTok'e taip nešneka, kaip jinai šneka. Kuo dirbi? Kuo dirbu, nedirbu. Toks mano darbas yra daryti reklamas Instagram'e. Tai kiek foviuzuojam? Žiūrint kur, TikTok'e ar Instagram'e? Nu, Instagram'e tokiam. Nu, turėjau 30 tūkstančių pabogė, dabar susikūriau naują, vėl auga iki dabar beveik 13 tūkstančių. TikTok'e 27 tūkstančių, man atrodo. Tai ką į TikTok'ą keliu? Kokiu pobūdžiu ten? Aš nelabai ką keliu ten į TikTok'ą, tik tai savo laisvalaikį. O Instagram'ą ką keliu? Tiesiog savo darbo nuotraukas. Tai dabar su marketingu užsiimi. Nepasakyčiau, kad čia būtų marketingas, čia būtų laisvalaikis greičiau. Mano darbas yra mano laisvalaikis.
O kas yra tavo laisvalaikis? Aš manau, kai atidengsi šitą šydą ir viską suprasim. Kad jau prakalbot apie širmą, aš galvoju, gal pats metas vienas kitą išvysti. Kokie jūsų norai? Ar norit vienas kitą pamatyti? Keliam šydą. Taip. Na gerai. Labą dieną. Taigi. Aha. Nepažįstamas veidas? Nu, kai čia pasakas. Kadangi tai buvo Valėjus, tai buvo ypač nemalonė. Akimirka. Aš pamačiau, kad net nežiūri į mane, nes jis iškart suprato, kad tai aš esu aš. Iš karto pamatė. Jie dėl to nežiūrėjo visą tą laiką, kol filmavo į mane. Dar net pažinai, jo? Nu, matau, fukuosiną biškį pakeistą. Biškį pakeistą, taip. Taip, išbalsu jau kažkaip atuoti, taip galvoju. Taip, bet būtent. Nejaugi. Nejaugi. Man taip įdomu, ką dalyviai ištars, taip arba ne. Bet prieš tai jie dar susitiks prie Utenos ralio ar nealkoholinio salelio. Aš tavęs pilsiu. Būsiu šiandien džentelmenas. Nebūsiu ant bloko. Tau pilna pilta? Pusė. Tai gerai tau pusė. Man troškina biškė. Taip, pakalbam. Kokia dabar tavo reakcija pamačius? Siaubinga. Kodėl siaubinga? Tengi buvo kažkada apie mane negražiai per storį savo pašnekėjęs Instagram'e, man kiti asmenys atsiuntė, nes jis turi privatų profilį. Nu, apsipykę esam, apsišnekėję keletą, mano buvo Instagram'e laivas, jinai prisijungė, ten dauguma kitų žmonių buvo ir tiesiog mes, aš nelabai su jais ėjau. Žinai, kodėl tave užblokavau savo TikTok'e ir Instagram'e? Nežinau. Ne. Tikrai. Nu, mes nesam nei susirašinėję, nei ką, tai taip. Tiesiog... Tu tiesiog pasakėjai, Jungle King'as yra šūdas. Taip, tavo žodžiai buvo, nuo to laiko aš tai ir užblokavau. Nežinau, ką Valėjus toje menyje, kad aš dėl to Jungle King'o kažką ten užstumiau, nes aš pati ten pašiausi dalyvauti, tai... Aš manau, kad jisai dėl kitų priežasčių mane užblokavo, aš nežinau dėl ko, bet... Tiesiog gal aš jam nepatinku kaip žmogus ar kažką, nežinau, energetika gal nesutampa. Jis pradėjo per savo laivą sakyti, kad Jungle King'as ten yra kažkoks toks anoks šai ir panašiai. Aš tiesiog pasakiau, tu nebekalbėsi apie Jungle King'ą nieko blogo ir tiesiog ją išjungiu, užblokau ir viskas. Gal to nesigaunu susirasti merginos, dėl to tu pyksti, žinai. Man nesigaunu susirasti merginos? Nu, tu taip. Tu galvoji, kad aš negali susirasti merginos? Nu, tai jeigu tu gali susirasti, ką tu čia veiki tada? Veikiu. Nu, bendrauju dabar su tai. Aišku, tu merginai ateini čia, tai kaip čia suprasti? Ne, aš ateinu pabendrauti su žmonėm, aš mėgstu bendrauti. Aš mėgstu dirbti su kamerom. Nu, ir supranti, tave išduoda vien tatuoti tavo, supranti, ant veido. Tai... Jūs galite sakyti apie mane, ką norit, ir galite, kada norit sakyti. Man nesvarbu, mano kūnas, mano pasirinkimas, mano užrašai, mano pasirinkimas. Visos tatiruotės, kas yra, tai yra mano pasirinkimas, o ne jūsų. Tau jinai maišo? Nu kaip, nu, nežinau, toks labai drąsus žingsnis ant veidų su tatu. Tai aš pats drąsus dėl to ir darau viską, kas man drąsus. Nu, aš manau, kad tu kvaivas, o nedrąsus. O, dėl tatiruotės? Tai pavadinau Valėjų kvaivų, nes jis toks yra ir iš savęs internete tiesiog daro artistą kažkokį, ko ne kaip Maybachas. Aš čia šiek tiek įsiterpsiu, kad jau prakalbam apie banus, užsiblokinimus ir taip toliau. Mūsų fantazijos.lt, tai yra mūsų projekto remėjas, turi jums tokią užduotėlę. Jie labai nori, kad pasimatymą pratestumėt. Susikibę ant rankys. Ateik, žiūrėk tau prie plaukų tiks. Aš galima biškerčiau prieisi. Taip, pateikit arčiau, rakčiuką duodau jums. Nereikia to rakčiuko čia. Aš tai prirakinsiu gražiai, žiūrėk. Raudona. Prisirak.
Prisispaudžiau biškį gerai. No. Aš tai gal ne pirmą kartą su tai sandrankiai susirakinu, tai man čia jau ne problema. O matyti ją, gal jos niekas dar nėra rakinę sandrankiais, tai gal pasimėtė mergaitė? Dar pirmą kartą. Surakino tave antrankiais. Tokiu narcizu, kaip tu tai pirmą kartą. Tai faktas. O ne su narcizu? Ne pirmą kartą? Pirmą kartą. Jo. Eik, netikiu. Buvo kažkada per live transliaciją tik tokią, aš pamačiau, kad jisai pats savai vardijo kaip narcizu, tai nemanau, kad toks žmogus gali kitą mylėti. Manau, kad jis tik savai te myli. Diana mane vadina vien dėl to narcizu, dėl to, kad aš save myliu, save prižiūriu, man patinka, koks aš esu, mano išvaizda ir visa kita. Tiesiog aš save myliu, dievinu, o jeigu jai kažkas nepatinka, tai negali... Žinot patys, kodėl nežiūri man jėgis? Ar trukdo tatiruotę? Uždenkit tatiruotę. Uždenkit tatiruotę. Iš tikrųjų. Negaliu tiesiog. Taip, negali. Kodėl negali? Naktim po to neužmigsiu. Jo. Siaubo. Net nenoriu savo atmintyje turėti kažkokių prisiminimų, jo veido atostatuotis, tai tiesiog. Pas mus yra mūsų labai geras draugas ir mūsų rėmėjas papildų Justinas iš Klaipėdos. O... Ir jinai buvo pametusi galvą dėl Ai, Justino. Tai gal jisai buvo pametęs, tai tarp tikko jisai dar turi Andrą. Ne, tu buvai pametęs galvą dėl Justino. Ne, tai visų pirma, tai jisai net nesakė, kad jisai turi mėgino. Padėsim nuo šito. Nesvarbu. Tai gerai, tai... Aš, tai Justinas tai, mums yra labai gražus, užsportiškas. Kas čia sudo gavos, tai ta prasme, jisai yra, tai tikiausiai, kad jisai, žinai, tai jisai čia išdavykas, to ne. Justinu, jeigu žiūri, žiūrėk, mes susirakinę. Tas Justas man pirmas parašė Instagramą, jį pasiūlė į jo šopą ateit susipažinti, taip toliau, ne aš iniciatyvą parodžiu. Tai jisai turi mėginą ir... Kitas kviečiasi į pasimatymą, tai aš kai tai sužinojau, ir kad ten daugiau tų merginų yra, tai tiesiog man dingus susidomėjimas. Na ką, mėlėjai, ateinu vėl pas jūs, sugrįžtu, koks jausmas buvo susirakinus. O, dieve. Aš tik pranešu, kad jūsų pasimatymas baigės ir po kelių akimirkų jūs turėsit nuspręsti, ar išeinat už studijos ribų susirakinę, tikrai, ar visgi jūs atrakinti ir pro duris išeisit. Atskirais keliais. Taigi, po kelių sekundžių aš ištarsiu šios laidos pavadinimą ir norėsiu išgirsti jūsų atsakymą. Užrakinti ar atrakinti? Sakau jums, pasakyk man. Ne. Ne. Net nežinau, reikia klausti, kodėl. Man atrodo, čia pakankamai dramos būta ir žiūrovai viską puikiai supranta. Bet ar bus atblokavimas? Ne. Jeigu aš užblokuoju žmogų savo Instagram'e, savo TikTok'e, jisai bus visada pabloku. Antro šanso nebus ir niekada neduodu. Tokios įvaizdos kaip Alėjus tikrai nėra mano skonio, jisai nei įvaizda, nei asmenybė. Nemanau, kad tu ką pasiūlyti merginai, ta prasme. Jisai tiesiog iš savęs internete davo kažkokį klauną. Žmonės mane laiko kupidone Agne, bet kartais manyje gimsta šetonas. Šiandien jis ką tik užgimė manyje. Raktą aš pasilieku ir tegu šita pora išsiaiškina patys. Jūs rimtai? Mano perstovą ranką atrakinkit. Paleis mane, aš ne Justas. Norime padėkoti mūsų projekto remėjams. Seabed, fantazijos.lt, Utenos radijo nealkoholiniui, viešbučių kerpė ir restoranui Barkodas.